Tai vat atvažavot Zervynų kaimą. Zervynų kaimas, verkiam, dabar jau skaitos paminklinis, labai jau saugomas, tai kultūros paveldo paminklas, paminklo statusą turi. Tai va, tik tas gyvensi dėl paminklo nelabai gerai gaunasi, geriau kai dėl nepaminklas. Tai va, o pats kaimas, tai jau rašytiniuose šaltiniuose minimas 1742 metais, kai kada jau mokesčius rinko, tai mokesčių knygose. Va, kai tuos jau nemažai čia mus gyveno. Nors pats kaimo pavadinimas Zervynos, tai kilus iš jotingių kalbos. Tai va, čia mes tokie karingi kaip ir loja, tai čia irgi taip pat irgi Dzūkija. Tai jotingiai 12 amžiaus mes atsikraustė nuo pajūrio. Va, tai daug yra tų vietovardžių, Nedzingė, Zervynos, Ucieka, tai va, jotingių pavadinimai. Zervynos, kaip čia pati šaknis, tai jotingių kalbona gervė, zervė, čiurlena, zervena, tai va, tai ulo teka, tai srautai, tai gali būti dėl to. Tai, kad daug nekalbėt, ko gero, einam tarp kaimų. Tai dar, jeigu norėjau parodyti, tai pats įsidėstymas kiemo tokis šiandiesnis. Tai pats kaimas buvo viską du, tai gatvinis. Tai čia gatviniai kaimai buvo susformavę nuo tų čiesų, kada žemė buvo rėžiais. Ir tada būdavo kelukas ir skersai keluko čia visi sklypeliai siaurė. Ir vienom pusėn kelio būdavo pirkė, kitom pusėn ūkiniai pastatai. O senais paskui jau mokesčiai, kad mus rado caro. Tai ant piesko gyvendami mėgino šitas išgyvens. Tai ir kad mažiau reikėtų mokėti, tai darydavo kelio šeimos vienu ūkį. Tai, nu, dažniausiai tai giminės būdavo, tai broliai, seserys. Tai tada karės bendros buvo, bitės bendros ir grūdai bendrai būdavo. Ir tada vat, ir tas įtakojo tų statybas, tas, kad du tvartai, du klonai. Ir paskui pirkėti dar kita dar yra pastatyta. Ir kada jau šitas gyvendavo, šitas jau kelios šeimos ir on prikion. Ir dūmų mokestis būdavo vadinamas, tai kad eidavo rudinį matyti, kad jau derlis nuimtas mokesčių rinksai. Žiūrėjau, kur dūmelis rūksta, tai yra ir pavadinimas buvo dūmų mokesčius. Ir tas ūkį, tai patys žmonės draugėjim atsidavo. Tai dar, vat, kurie jau baigėsi žmonės, kur senesnė būdavo, tai suvažiuodavo giminėti ir sakydavo, kad suvažiavo visa draugė. Tai vat, ir pas mus paskui neturėjo, kaip čia tokių, nedarėjo iki mūsų jokios reformos. Tai prie caro buvo Stolypino reformos žemės, kokia tai Rusijono. Tai iki čia nedavėjo, paskui tarpu, kuriam buvo Smetonos laikais sklypus kūrė, kaimas ar sklypus kūrė. Tai čia buvo šitas Lenkų kupuotė teritorija, tai irgi nedavėjo. Kolektivizacija irgi nedavėjo, nu, kombainą mėrkas darys ant piesko. Tai vat irgi kolektivizacija irgi nepasiekė mūsų tas kaimas, jis natūraliai taip ir susiformavo, tas jau visas įsidėstymas ir yra tas pats unikalumas. Ir dar prie kaimo populiarumo, tai labai smarkiai prisidėjo filmas Niekas nenorėjo mirti. Tai va, visas filmas praktiškai filmuotas Zervynuose. Išskyrus scenos, kur ir malūno yra, tai tenais pas mus, ulos neužtinkė, malūnų nepastatėm, tai ir nefilmavo tų scenų. Taip, tai čia, bet prie šitam pieskinėlį kaimo pradžioną, tai kaip filmas prasideda, kaip nušautas tas laukių tėvas būna, tai va, jis ant šito pieskinėlio gula jau ir toliu. Tai kiek šiandien gyvena kaimas žmonės? O šiandien gyvena apie 20, gal viskai daugiau kiek. Tai dūmų mokestis irgi jau labai. Nu, dabar kaip čia tas mokestis. Ne, tai ne mokestis esmė, aš tik dėl to, kad žmonių mažai. Viskai kitaip galima būti pensijos dūmų mokesčio. Dūmais pavirti į pensijos, tai gal dėl to čia. Ir yra sudėtingai. Ar 20 šeimų, ar? Ne, žmonių. Žmonių. O kaip čia pats kaimo tas didumas, tai 48 pirkios. Tai dalis pirkių būdavo Dzeigalų, tai būdavo dūkiai. Ir tarybinių metų pabaigon, tai kaimas buvo, tai, o aš virš 100 gyventojų.
Ir dvi karvių bandos buvo, tai apie šitas kokį 70-80 karvių. Tai jau tovo aš metų, kaip karvės nienos nėra. Ir arklių nėra, ir šunų palaidų yra, kad jų atvežtų iš miesto. Tai kad jų kiek nori, tai kelias vištos. Jau per parduotuvę atvarėt? Žiūrėkin jų, va, buvo autobusėlis vienas nuvažiavo, tai... Autolavkį atvažiavo, tai va. Šitą sodybą, tai nupirko žmogus ir savo lėšom viską tvarko. O čia prieš porą metų buvo norvegų pinigai stogai keisti. Tai vienas šitas savininkas namų irgi buvo labai pavargęs, nugriovė, naujai pastatė, bet viską naujai padarė. Tai nepanaudojo visus naujus rastus, šiandien naujai padarė, buvo viską irgi intrauktas ten jau projektant, kad būtų šitas pakeistas stogas, jau jam irgi būtų uždengta. Tai apžiūrėjau, kad nėra nei vienos panaudoto seno rasto, visas namas naujas. Ir skaito su pinigais skirta yra seniem pastatam, ne naujiem. Ir išmetė iš projekto. Tai čia darbą, kur norėjau atkreipti dėmesį. Sukirstas jis kirviu. Tai va šitas visas sulaidimas yra tik tas kirviu be pilaus. Pati technologija, tai yra, kaip rasta, paprastai būna išrastas, tai iš vienos pusės išpjaunam ir iš šitos, kad susinertų. O čia tik iš viršaus, tai uždeda, iškapuoja ir kitų deda, iš apačios nėra kirsta, va tas pakabinimas. Ir čia dar įgėtima galai, kad kirvių irgi kirsta, tai kirvės įrankis tokius kaldis padaro, o šitas pėla gamyklinis daiktas, tai čia pas mus miškuose, kol aiknė buvo geležinkelio, tai ir tos technikos mažiau buvo, o geležinkelis nutiksas 19 amžiaus vidurį, tai Peterburgas Varšava, tai jau kam nutiksi geležinkelį, tada ir pas mus vienas ir atveždavo ir prekių, ir išveždavo mūsų prekės, tai yra mūsų pagrindinės prekės grybai ir medus, ir mediena. Vokos tais laikais niekto labai, ne biznis. Apiniai dar apinius augydavo. Ir tada jau matau, aš kaip sakau, suvedu prie to geležinkelio, kad jis šitas klonas buvo atsitiktas iki to, kaip dar šitas nebuvo geležinkelio. Ir pats namo šito irgi konstrukcija tokie stogo yra, kad kaip senovinių pirkių, kurios dar būdavo statomos ir be kaminų būdavo, tos dūminės, tai tas trikampukas ir galo namo būdavo tam skirtas, kad atidarytų dūmai išeitų per šonus. Tai tos dūminės pirkios tai nebuvo tiek pat keuras stogas, per šonus išeidavo dūmai. Ir kad ne dabar va, kaip čitai dideli tokie, tai būdavo, nu, ir stogas tas... Trauka tokia ir šitas ir netgi stogo tas... Įsikišimas toliau nuksienojau, tai sienos netepūna. Ir dar būdavo, kad vis tik tais stogo tas pats kampas, tai būdavo bukas paprastai. Ne būdavo smailas. Dabar tai kapstato, tai daro, nu, kuo smailesnis, kad daugiau būtų palėpės erdvės. O tada darydavo, kad vis kuo bukesnis, tai stogo toliau nuo sienų. Tai va, pagal aktualijas. Jos kartu kaičios įdavo tokia kapčia pokšimo iš... Tradicija tai užiždavo. Jaunoji užiždavo ištikėdama, per veselių užiždavo kvartukų ir tas pats ryšimas simbolizuoja aprašymų. Tai tų minčių, kaip sako, intencijų gali būti įvairių, o tų visokių dar pasakojimų, kokių jums produktų ryždavo, tai dar tai įvairių gali būti. Kadangi tas ryšimas prašymas yra, tai prašymų įvairių. Tai tas dar atvejas, kada burtai susiminėdavo, tai merga pasdaboja bernų, tai kad jos bernas būtas jos, tai dvigiai atsako būdavo, kad apriša kryžių kartu kaicelą, tai kad prisrištų tų savo bernų. O paskui dar yra tokis pasakymas, kad netekėjus merga sugriešina, tai va, tada irgi jodama galimų pasiekmių, tai kad Marija apsaugotų, tai užrištavo tų kartu kaicelį. Prieš ar po? Taip, po jau. Tai kada, kaip čia, palūždavo valia, tai po to ko gero. Jeigu pasakmų bijojau. O tas pats ryšimas, tai netgi būdavo pagonių laikais, tai ryždavo ant žvalų, ryždavo šitas visokias juostas, tai tas pats ryšimas yra gana sena tradicija. Visam pasaulyje yra tų rašiojimo tradicijų. Paskui tas kvartukas atsirado, tai irgi čia jau ir krikščiai. Iš bažnyčios pusės aiškina, kad tai yra jau su Veronikos susiję tos tuo Kristaus Veronikų. Raidonas Kristaus Nambulana Veronika, tai va, kaip paskui susijungia tie dvi religijos.
O patys kryžiai, tai jie 96 metais atkurti pagal senus kryžius. Tai tie senieji buvo statyti pirmiausiai ten su stogo. Paskui po kiek tai metų buvo pastatytas vidurinis. Ir vidurinis buvo statytas už dolerius, tai prie caro, kad daug buvo migracija smarkiai, kad prie šitais šiais, tai išvažiavęs Amerikon, parsiunti dolerių draugui, tas pastatė kryžių, tai paskui jau tas trečias buvo pastatytas. Jau maždaug iki 96 metų, jų vidutinis amžius buvo apie 100 metų. Jauniausiam dar nebuvo, seniausiam daugiau kaip 100. Tai popierėlis, o per metus įgyvendino. Tai vienu žodžiu. Labai, labai daug broko pridarė. Ir rankos nusivyrė. Ne, tai sakau, jie sunaikino, kas buvo, nieko neišsaugojo. Ir broko daug pridarė. Skėdžias, kad dengi, tai tina šis biskį užlaidzė. Ir paskui jos atrodo, kad pažiūrėjo, nekreipi dėmesio, kad kad žarksiai pažiūrė. Tai jeigu skėdra mažai užlaistė, tai nu, reiktavėsi. Jeigu taip jau gerai uždengs stogo, reikėtų, kad trežalis būtų išlindęs ir tai, tada jos nu, geriau tarnauna. O dar norėjau kryžių parodyti, tai jis čia irgi pavasarį buvo čia medį pliaučia, tai jis paprastai jo nemato, kad patužuoja. Tai jis prieš porą metų atstatytas irgi. Tai tas senas kryžius ir prastavėjo iki šitų čiesų. Ir visas pagrindas buvo bandytas. O tas senas buvo atstatytas 36 metais, 35 metais. Tai buvo Vilniaus grafijos atužuotas lenkų. Tai kaimuose buvo jaunimo draugijos, Kazimiero, kurios rimdavos iniciatyvą. Tai, nu, oficialius buvo, to draugijos registruodavo, išsiųsdavo popierius visokius, suderindavo su valdžiu. Tik tas, kad Lenkų valdžia nemėgo šitų kryžių, kadangi du skirseniai, tai lietuviškas ženklas ir tada griaudavo Lenkai. Tai Marcikonyse buvo žiūriovi kryžių. Bet čia porą metų vėliau statiniai Marcikonyse, tai paskui dienų naktį saugojau, kad palaikonikas pašiansino, kad paskui jau neišverstų. To seno kryžio, kai buvo sudarytas jis, tai labai gera pušelai parinkta buvo. Ir jis nu, akrūlas išdruoštas, tai jau ir sunkiau padaryti cepualus. Tai dabar panaudota to seno kryžio skersinėm, panaudota tas senas kryžius. Tai jo, nu, kaip vakar pjautas, viršus buvo papuvis, kiek tai paukščiai sukapuotas ir skersinė supuvėjo. Tai jo, kad be jokio antiseptikų, kad gerų medienų parenka, tai tas pats galioja ir tvorai, ir namų, ir kam nori, ir stogo. Tai, ir jo šita visa puošyba yra atkurta pagal nuotraukas viskas, kad nesiskirtų taip, kad buvo užmanyta, taip ir padaryti prieš 80 metų, tai dabar taip. Kryžius tas dėl skersinių. Tai va šitas metalinis kryžius. Ai, nu, yra to originalo. Tai pagal šitą buvo atkurta kopija ir dabar viršu tai to kryžio tokius kaip šitas. Nu, kryžio tam atkūrinėjimo buvo renkama kaip čia informacija, daug metų visokios detalės, kad kas žino, viskas tai toks. O, čia dar skrinė. Nu, vipinis. Vipinis. Kreičio skrynė, kondicionierius natūralus. Nu, bet jeigu dar buvo toj salą tokia aktyvi, tai viskas tas prikaisti paskui sienos ir būna paskui vakarį jau pareina šilumą. Kad užsvirinės stovi, jeigu būna kada šalia kokių norų bezai, nu, šitai krumai kokie norų, jėvus, atkai kokios, nu, ar beržas, nu, svarbu, medelis. Kiek šitai pirkė metų dabar? Pasipirkė? Nu, va šitai, pavyzdžiui, pirkė. Čia svirnas. Svirnai. Tai šitas metų, kuris balsiai rastai, tai jiem kokie, kaip čia nais, 25-30 metų, o gal jie gyvūdžiai.